Aš truputį krūmus. Nežinau, bet pat truputį krūmus. Jėga. Nu, ir atvažiavo ten metu mašiną. Ir stoviu, žiūriu, toks važiuoja, kažkoks lokas su triperiu, aš jį sustabdžiau, reiškiasi. Tas visas persigandęs išlipa iš mašinų. O, atsiprašau, tik nebauskai. Tu sakau, koks man, ką man daryti, mano darbas toks. Jeigu aš nieko nebausiu, tai ką tada man daryti tada? Sakau, techninė parodykis. Visus persikakojas, ištraukia techninė viskas. Sakau, čia techninės nepraėjus, mašina netvarkinga tavo, žiūrėkote sulambytą. Oi, suoj, oi, neparkit pareigūnas, paleiskit. Nu, tai ne, tai tau sakai, palygit reikia, ne? Sakai, palygit tavo, ne? Palygit tavo mašiną, jo? Palygit, jo? Taip, ane? Palygit tavo mašiną, ane? Taip, ane? Taip. Kada išlygit? Tartan. Šitą išlygit, ane? Šitą išlygit, ane? Ane? Nu paleidu, žodžiu, ir tu atėjai. Šitas, nu, aš atėjau. Man atrodo, tikrinate dar vaistinėlę tenai, su jam patikrinate, nu, ar gesintuvą turi viską. Nu ir ką, ir sėdau, tada aš už vairo sėdau, užsivedžiau mašiną. Ir greitis buvo, mešiojo galo. Kažkur ant 80. Sustok, kur tu leki, nusiravyk. Palauk, nevykia stabdžiai. Vairas neklauso. Tu nesinervuok, tu sustabdyk normaliai. Sustabdyti, kad ne į stabdžiai neklauso. Tai sustabdyk su rankiniu stabdžiu. O aš posūkį neištraukiu. Ir tu uždešė. Aš ant tave nekikstu, kad tu mano bobą tūkinai. Tu tavo žmona tūkštį, tai vis tiek neskalas. Aš tave nėgau. Ponia Slovai, tu gyvas? Gyvas. Oi, kaip važiu buvo. Einam greičiau, nes aš susprogstu. Jis turi susprogti toj. Aš mačiau filmuose, jis atėgūnė, kad sprogti. Koks čia tau sprogimas? Laidos budžetas neleidžia mašiną sprogdinti. Jūs kešinkit, einam gerti.